Και αν ενθουσιάζεσαι μας. Εγκολός. Διαβολιμάς. Μου φοβάσαι πύρμας 10 κιλόμετρο ir mašina sėsim. Čia jūs taip galvojat. Brutis lekia, ležuvis iki žemės, tik tais per tą tarką. Muzikytę gerą užleis dabar. Grįžkit iš toli, grįžkite namo, jau laukai žali, jau skaidrus vanduo. Šaltinėlė žvilga, skriskit atsigerti iš jų, žemė išsilgo, vasaros balsų. Nu gal ir nesulavonin žiūrėk. Kur danga už vaikštelės, jūs tą parlūdęs, tausiu pakalai, nebesu vilkų, ar žydroj padangiai, nesutiko jų, tegu skrenda namo, kai netrosiau, kas jos priklaus, svetimoj šalelį pasakykit jiems, tegu skrenda namo, grįžkit iš toli, grįžkit namo. Aš einu iki mašinos. Kodien? Pasiimti. Kelimėlę. Varyk. Dar norėčiau sužinoti, kur yra mano šukos, nes kaip matau, Viskas yra aukštyn kojama versta, nes mes apsikeitę pusę. Čia yra ne dar tavo pusė. Okay? Tu gali daryti tą, ką nori daryti, bet prasitent biškį. How does that sound? Man sakai. Ne. Nes dabar kurasano sausainių valgo gaidelis. Ką užsikandi, ar sausainė, ar kurasana? Kurasana. Tai pagrindinis, the main dish, yra sausainis? No. Gerai, einame. O tai kur mes einame? Čia, ant stovo, labai gražus bus vaizdas mums. This movement can look like anything at all. It does not need to be specific. As long as you're moving in a way that your body is asking for. Ar čia yra pavojinga? Patikrai. Ten bomba šoksime, ne? Maybe yes. Arba galim šokti ant galvos. Ai, nu. Ir nevažiuoti ten. Čia ant to šūdo. Man staiga kažkai labai nori suskubėti. Kur? Nežinau. Ne, skubėtų. Tam ledinė tik šikna, bet ir kiaušus jaučiu šmakačiolimai. Jo, jo. Žinai, daug plaukų. Ačiū iš detalės. Kam čia skirti? Išsipūtusiems raumenams. Šiausiai? Aišku. Kokios čia pas traktorinės padangos? Čia yra Cam 5 mm Pirelli Cinturato. Čia geras. Ant smėlio, ant žvyro labai gerai laiko ir tas centrinis protektorius toks įspaustas, bet jaučiasi, kad lėčiau važiuojant plentu. Galvoja, kad plentas šiandien bus? Ne, aš ir nenoriu jo. Ką aš žinau, jeigu kaip treniruoti, tai aš nededu jo. Ko? Nu, širdies matoklis. O jeigu jau čia mes minam? Tavo širdies matoklis stovi čia. Bam! Įpyliau ir padėjau.
Kliškutė? Gal į maišą įdėjo maistą? Ne. Gal tau davė, Lina, nedavė tau? Ai, va, žiek stovi. Šitą jau čia vešim su savio. Mano vardas Arnita. Mano Marekas. Bandysim the most epic gravel ride, arba bet safe gravel ride. Maršuto. Taip. Ir pažiūrėsim, kaip mums pasiseks. Kelintą kartą minsi? Šitą? Pirmą taip. Kartą man buvo. Bus. Debiutas. Debiutas, va. Mano bus ketvirtasis kartas. Tiek turbūt, kiek ir buvo šių renginių. Bus smagu? Bus smagu, jau. Aš nežinau skripto, tu mane nepasakėjai. Tai va toks ir skriptas. A, okay. Jau čia startas dabar? Jo, turi? Jo, jo, jo. Įvažiuojame į Gražutės regioninį parką. Gražutė labai graži, bet patarkuoja karts nuo karto. Nevažiuok per tarką. Ai, tiksliai. Nėra už ką. Ačiū. Va, berniko labai pišina. Gerai, gerai, sudėk. Nesakom? Ne, nesakom. Gerai. Linai, čia to, aš norėjau pasakyti, Arnita, aš norėjau pasakyti tavo, bet Linas neleido. Dėl dramas. Pushing, pushing, denginkis. Pushing real good. Trasos inspektoriai, kaip jums sekasi trasos turinį? Aš nesuprantu, kaip ta tarka, žinai, formuojasi. Jinai nuo Lietuvos daugiausia. Manai? Bent jau aš taip nusprendžiu. Aš manau nuo sausrų. Tai nuo skirtumo to, sausa šlapia, bet kai šlapia, tai išplauna to, žinai, grevelius labiau. Mes greit važiuojam? Ai, nežinau, nes toks jausmas, lyg mes varžybos. Nu jo, bet taip prasme, aš tai galvoju, blemba, čia taip važiuoja, mes nespėsim nusifilmuot gražių vaizdų, taip prasme, atrodo, kad toj baigsi. No. Gerai, nenesim. Oras geras, nors ir saulės nėra. Jo, nekaitina ir tu nevarytina. Nėra čia angliavandenį, nežinau, kodėl. Man riebalų geriau važiuojasi, žinau. Turiu savo. No. Oi, Vycka. Reklama. Kaip su mašinyte, ten mačiau dugną lėtėt porą vietų. Dugniuką. Mhm. Tai? Ne, tam praksai. Nebent gazo pedalo dugną. Aha. Ne, ne. Tuoj patikrinsim. Čia zapaškiai vieta padaryta? Gali būt, žino. Wow. Jo, jo, kaip ir pas mane, su varžtu atsukim. Nėra. A, jo, jinai buvo, bet sakau, ką man šitas svoris išima. Mažai man reikia išimti. Čia bumtelio. Dviratininko mentalitetą. Nu, tai 30. Išimi ko nereikia, bet po to, kai prisireikia, nėra. Tada varžybos ir baigės. Labai gražu čia. Tie kalniukai visi. O. Tokio nėlė reikia filmuoti. Alanas? Mhm. Čia dabar man galim filmuoti. Fotkę atsiųsti. Kokią fotkę aš tik filmuoju? Kas juvelyras tik pradėjo lipkinti. Screenshotą padaryt vėliau man kaip fotkę atsiųsti. Žinom. Ačiū. Palauk, dešros laikyk rankoje prie tos grandinėlės. Va. Va. O, tikras OG. Va taip. Signal. Geriau nepaklyskit.
komentarų nėra, viskas klostosi kuo puikiausiai. Tik tai mūsų tas pilotai jau nori kažko sūrių čipsų taip toliau. Lavonai į social club. Vos spėjom! Mes labai greit važiuojam, dėl to. Mes lėčiau nemokam tiesiog. Tik būtų paduoti. Bet įjungia jau, ane, šulumėlę. Nu jau, žinai, jau taip gal ir užtektų. Šmoka. Jau, gal jau namo galim važiuoti. Tavo čia kažkoks vasaras. Kokiu čipsu svajoji? Tai šitos trelo žalių. Čenkus patvarkys, susim į PS normalę. Sakysim, žiūrėkit, va. Išsiblaiškai. Taip. Sakysim, atleiskit savo tas merginas. Čia va tikras gravelis yra. Vytautas su BC. Koks jūs melis? Toks. Druska ir cukrus kartu. Arnitai bitė į papą įgėlę. Reikia jaučių nuodus iščiūp. Dabar čipsų teks palaukti iki Zarasų tikriausiai. Tik salakė dabar. Bet puikiai pasiruošę. Sakiau, reikėjo paimti. Blemba, tik ne stikliu. Oi, ne. Nieko aš nespaudžiu, nes čia nieko spaudžiu. Reikia palauk. Išbėgs. Labai skaudu. Jo, bet palauk. O, Dieve. Ką tu darai? Gal yra nuo du. Pažiūrėk. Reikia iš karto. Jo, įdėlė. Kaip tavo bėgė, ar nita atsigavo? Jo, pareguliavau šitą trosą. O. Ir man patarė tai padaryti vaikinas. Ir viskas veikia dabar. Pradžiniai tą pusę pasuko. Neko, bet kas yra the result. Aš sakau, po pusę apsuko, sukinai po trys. A, tai mes jau grįžinėjom. A, ne? Nes jau pusė buvo. Jo. Varžybos 100 kentų, čia jeigu ant greičio varai. Taip, matai, kai su grupė važiuoji kitaip, nesijaučia, žinai, ten daugiau adrenalino. O čia dviesia, tai jau iš tiepa nabadžiausia. Greita trasa, bet... Štai operatoriau. Sveikas, Vytus. Sveikiu po darbą. A ką? Ne, taip paklausiu. O darbo, kad jis ir ne. Dar darbą visur pilna.
Ir tai varėsim dirbti po darbą. Aišku. Sukilimas jaučiasi. Nu jau pastovė viršui apačią, viršui apačią. Kojas užsimušė. Grandinė nukrito. Kaip čia dabar tai? Apo nemoja. Nu tefą reikia užsimazdinės grandinės. Kaulį į Dėlevičių. Kiek ten sekundžių galima Tour de France? Dabar tavo svarstysim žaizdą. Dykumų keliai ir dėjas, amžini keliai. Kol nerimsta šią nakt vėtrungės, uoste virš stiebų. Kriskit paukščiai po žvaigždžių takais, plauki baltas laida. O kas pašauks mane sugrįžti, kas manęs laukia, kas manęs laukia. Ta šviesa visa. Kur bebūčiau visą lydį, Tačinė šviesa, pakalė sodų sutema, iš tavų akių. Jei du žmonės nori būt kartu, karavanai grįžtų. Susitvarkėt kokius tris kartus geriau, negu galvojau. A ne? A ne? Nu tai. Klausyko, kaip kas čia? Negaliu to atsakyti. Pastebėjau tik tais tada, kai čia ant posūkio ėmėjau posūkį ir va taip susiskersavo. Fū, viskas. Kiek laiko? 7.16. Super, žadėjom 8 būtų. Nu, maladės. Nu, velopikas tai 8.5 dar pats tas, bet šitas 100 kiam. Bet, nežinau, nežinotum, kas laukia, kaip laukia ir to pažiūrėtų. Stegintum labai. 30 varytų. Taip, turi jėgas paskaičiuoti. Jo, visiškai kitaip. Umpaliumpa, tu esi umpaliumpa. Oi, gerai. Gerai? Gerai, labai. Čia muzika kokia. Sakė prizas. Wow. Sveris, ne? Nesuvalgė popkornas su sūriu. Niekada gyvenime? Daug pavostis. Įdomu. Kaip jums pažinau? Žodžiu, per pirmą baiką Megrė repostino, o Megrė, baikos akauntas repostino jo story. Ir aš pamačiau jo gražų baiką. Nes ten visi šerino kaip savo baikų, setupą pasidarė. Galvojau, wow, labai gražus dviratis. Ir tada tu tą kiubą turėjai savo perdarytą. Ir aš sakau, aš jam parašiau, koks šis dviratis labai gražus, nes tiesiog norėjau žinot, kokia, nes ten buvo užsleptas modelis. Ir tada po kelių mėnesių jisai man parašė, jūs čia fainai raidinat, nes jisai susikita susipažino. Jūs čia fainai raidinat, davai mane pakvies. Ir viskas, tada aš jį pakvečiau į kelias raidus ir mes susibondinom. Ir išvarėm į varžybas Vištytyje, kur mes buvom kaip komanda, buvo vėliau kaip sunkas varžybos.
Ir mes labai labai linksmai laiką praleidom, nors buvo žiauriai sunku, tai nu, supratom, kad it's something. Ir pradėjom tada kažkaip hangint. Marikas kažką pasakys, ar tik taip popcornus valgys. Taip ir buvo. Jau, sunkus varžybos buvo. Tai čia britų mokslininkų patvirtinta teorija. Taip, kad jeigu tu... Čia labai geras patikrinimas tavo ir kito žmogaus santykio, kai tu kažką sunkaus labai patiri kartu. Tai arba jūs susipykstat, o pažiūrėjau, baidarės irgi panašus yra veiksmas. Kelionės. Jo, jeigu jūs kažkaip perinat tą ir netgi būna linksmo, tai aš manau, kad čia labai geras ženklas. Tai va, ir mes visus tuos du metus jau dabar turbūt ir važinėjom kartu. Jo, jo. Mažai atskirai važinėjom. Stravai. Bet daugiau žmonai kilometrų turi. Labai svarbu. Labai svarbu. Čia daugiau kilometrų smarką gali? Aš jau keturis tukas turi. Nu, keturis pusę. Aš keturis. Taip. Nu, nes smagu minti. Ar pamatysime esu smegriai? Tikrai taip. Tik mažesnė distancija. Jo. Tikrai labai gerai šitą distanciją, labai verta bent kartą nuvažiuoti, tai jeigu galvojat važiuoti 100 km, važiuokit. Bet jau antrą kartą norėtųsi tiesiog trumpiau užtrukti laiko. Tai jeigu važiuosim, tai bent jau aš, tai trumpesnė, nes tikrai labai graži trasa. Kiek užtrukat? 6 valandas. 6, jo. Plius mes leidom savo pastoviniuoti valandą. Turistinis buvo. Jo. Bet jau per varžybas turbūt, nu, kaip kam. Pavalgyti. Jo. Būtinai. Turėti maistą su savim, dėliuko. Ir neprisipūsti per stipriai padangų. Jeigu tarkos nebus. O kaip jie išjungs? Kažkaip ne, tarka. gal palys vėl ir nebus taip. Bus tarka, tik baises nebus. Negazink žmonių. Kol neišgreideriuos, tol ir bus, tai jinai tokia. Jinai savaime nesusvarkys, tai jinai nuo naudojimo tokia tampa. Bet graži trasa. Fotoaparatą pasiim. O kur važiuos toliau? Tai... nežinau. Tenerife? Gal nežinau, ar važiuos. Tai nebūtinai turi būti šalis, manau. Bezdonių ratuką. Bezdonių? Nežinau, į savo svajonės turbūt. Važiuosim į svajonės. Tu važiuosi į Serbiją. Į Serbiją, į Sloveniją. Į Sloveniją. Ne, bet čia ne apie lokaciją klausimas turbūt. Ai, čia toks iš vis gyvenime. Kur važiuosi, ja. Tikiuosi, kad jis svajonės. Jo. Lietu tempu, su gera muzika. Nesvarbu kur, svarbu kaip. Be stogo. Be stogo. Tai ką, pasimatome rugpjūčio 5 dieną, Zarasai. Marikas ir Arnita bus. Mes pasitiksime jūs finišą. Gal. Dar paskutinį atvažiuosim vėl. Su popcornu esu. Top 100. Bunda, mai bus tie vai, vai, vai.